labas vakaras, gerbiami tautiečiai. Šiandien, 25 lapkričio, 7-asis renginys Vydūnas tautai valstybei, kaip tapti saulėtu žmogumi. Sutapimas toks, kad adventas, 25-oji, lygiai mėno iki kalėdų. Ir toks laikas niurus, tamsus apmąstymui apie saulėtą žmogų, kokiu mūsų supratimu buvo Vydūnas. Kažkaip prisiminiau, mąstydamas apie šį renginį, labai puikų Zacharo Potilovo filmą apie Vydūną dokumentinį jo 125-osiams metinėms. Tamsoje būti šviesa. Baigiau 70 savo amžiaus metų. Dažnai buvau manęs pasistengsis gyventi, kaip žmogaus gyvenimo prasmė to reikalauja, ir tikėjau, kad man tai pasisekė. O dabar, užrakintas kalėjime kaip nusidėjėlis, paklausęs už vaizdą, ar laikraščiai ką nors pikto rašo apie mane, atsakė, kad rašyta labai trumpai, esas įtariamas nusidėjęs devizų įstatymui. Širdžiame motinos jausmingume ir šviesiame tėvo mąstyme pirmiausia suvokiau žmogų. Vaikui, kuris gimė šventadienį kovo 22 dieną rytmetį Jonaičių kaime Šilutės apskrityje prie Šyšos Verdainės varpams gaudžiant. Augdamas girdėjau savo tėvelius gėdant ir meldžintis prie lovelės ir prie lopšelio jaunesniųjų savo brolių ir seserų. Broliam ir seselim vakarai susėdus, pasakodavau, ką lyg sapnavęs ar ką nors regėjęs, o visa tai labai domino brolius ir seselį dvi. Vaikams, ką negera padarius, tėvas plakdavo. Dažniausiai pylos gaudavo staigusis karštuolis, kurs buvau aš, o tik tėvui ir motinos beveik labiausiai mylimas. Motina dažnai glostydavo garbanotus mano plaukus, sakydama, mano Samsonėlis. Išgyvenęs dviejų pasaulinių karų audras bei iššūkius, Vydūnas nepalūžo, o dvasiškai turbūt susigrūdijo visos tos negandos. Ir jisai rašė gyvenimo pabaigoje, kreipdamasis į jaunimą, yra pasakęs tokius žodžius. Norėčiau savo gyvenimą baigdamas, būt buvęs tautoje aiški žmoniškumo apraiška ir kitus tam skatinės. Labai norėčiau tautai suteikti tokį kūrinį, kurio šviesa nebūtų neukiama. Kiek atskiras tautos sūnus ar dukra šviesėja, grožėja ir taurėja, tiek jie šviesina ir grožina, taurina visą tautą.
Tik labai keista, kad šviesa pradingsta tamsoje. Noriu įsiklausti, kas leidžia šviesai vėl pakilti? Kodėl saulė visada šviesi ir spinduliuoja? Juk ji kyla iš tamsos, kurioje daugybė mažų žiburėjų, žiburėlių globiamų begalinės tamsos. Negali būti kitaip. Už tos beribės tamsos yra šviesa, kuri niekuomet nepranyksta. Kuri mūsų patiriamąją šviesą ir tamsą laiko savo globoje. Ta slepiningąją šviesą patirti išties labai svarbu ir reikšminga. Kokia tai būtų laimė toje šviesoje susivokti, pabusti ir pabūti? Kartais jaučiu, lyg ir aš pats būčiau iš jos ir visa, kas gyva, visa, kas yra. Kaip aš, taip ir kiti žmonės, tai šviesai yra giminiški. Tačiau žinotina, kad melas neaukia žmogaus dvasios ir sąmonės šviesą, apgaulė nuodija vidinį gyvumą, žmogus pasidaro ligotas, sustingsta vidinis augimas, jo žmoniškumas vysta ir apmiršta. Kas jame dar lieka žmoniško? Tai yra visokių nedorybių priemonė. Regičiam žvilgsniui tokia žmogista atrodo kaip demonų arba kaip velnio apsėsta. Iš jos kyla bjaurastis ir neapykanta tiems, kurie nepasiduoda jo pažiūroms, norams ir siekiams. Betgi žmogus, kuris pašauktas apsireikšti iš vidinio gedrumo ir skaistumo, turėtų būti tiesus, be sukčiavimų ir klastų, pasišventęs tam, kas yra gera, teisinga ir gražu, visai reikštis iš žmoniškumo esmės, nepykti ant tų, kurie jam kenkia ir šmeižia. Toks žmogus pasilieka su tuo, kas yra teisybė, o jo elgesys skatina kitus jį sekti. Taip auga ir šviesėja žmogaus vidus. Dabar trumpas fragmentas Kudirkos tautiška giesmė ir Vydūno lietuvių giesmė. Giesmė, kuri atliks Klaipėdos universiteto mišrus choras Pajūrio Aidos, meno vadovas ir dirigentas docentas Algirdas Šumskis. Thank you.
Dabar kviečiu gerbiamą Klaipėdos universiteto rektorių profesorių Artūrą Razmadauską tarti keletą sveikinimų žodžių. Gerbiami Seimo nariai, signatarė, šiandien susirentėm 7 kartą, kaip sakė Juozas Ivanauskas, gerbiami Vidūną, draugijos pirmininkė, mūsų profesoriai, mūsų brolis, visuomet su mumis kartu pranciškonas brolis Benediktas. Tai pandeminė situacija keičia, mes negalim susirinkti, dažniausiai tą matome įrašą ir dabar stebi nuotoliniu būdu žmonės, tai yra irgi svarbu, mes tą žinią perduodame. Klaipėdos universitete vykstantis renginiai yra svarbus ir žinia jaunimui, kaip sakė, mes ją galėsime perduoti šiuo metu nuotoliniu būdu, nes, kaip žinote, visam pasaulyje yra pakankamai sudėtinga, bet mes šiandien turime dar ir didelę šventę mūsų bendruomenės vardu Klaipėdos universiteto. Aš noriu pasveikinti šiandien švenčiantį jubiliejų, labai garbingą mūsų profesorių Saulių Siunčiulį. Ačiū ir gero vakaro visiems. Ačiū visiems, kad dalyvaujate. Turiu garbės čia dalyvauti tokiu ypatingu metu. Čia pat adventas, tamsus metas, o šnekame apie saulėtą žmogų, apie šviesią, gražią ateitį. Pačiu turbūt tamsiausių Lietuvai metu, ne tik tai vat, gruodžio pradžioje atsidūrė, bet ir istorijos. Lietuvos turbūt tokio tamsaus metų niekas iš mūsų nepamena. Ir Vidūnas šiandien kaip niekad ypatingai mums reikalingas, kaip ta šviesa, kuri gali nušviesti tamsą. Būti saulėtų žmogumi yra du būdai. Arba saulėje sėdėti ir šildytis, arba tiesiog kaip Vidūnas kvietė pradėti tapti pačiam šviesa ir šviesti kitiem. Ir čia tokie du žodžiai, kuriuos aš irgi radau pas Vidūną. Naudotis ir aukotis. Tie, kurie mėgsta saulėje pabūti, naudotis tą galimybę, dažniausiai užmiršo tą kitą žodį. Aukotis, kad visą tai turi ateiti nelengvai, tik tada tampa svarbu ir vertinga tas, kas ateina per vargą. Tai dabar metas, kada nepripažintas vyksta trečias pasaulinis karas, kuriame jau žuvo daugiau žmonių negu pirmajam pasauliniam kare. Visame išgirdau naujieną, kad jau dabar mirusio daugiau negu pirmajam pasauliniam kare, kurį Vidūnas išgyveno. Ir mes, būdami šitam laikotarpyje, turime suprasti, kad mūsų kiekvieno pečių, ateina tam misija, mes galime ją priimti, pasiaukoti, paukoti savo laiką, paukoti savo žinias, galbūt ir materialinius resursus tam, kad sustabdyti tą juodulį, kuris plūsta ant mūsų ir kuris yra tarsi nesustabdomas. Aš manau, kad tas virsmas įvyks. Sunku pasakyti, kad tai bus rytoj ar poryt, bet jisai tikrai įvyks. Ir Vidūno šviesa čia turbūt gali būti lemiama. Tai man labai apmaudu, kad šiandien apie Vidūną mažai ką žino mokykloje, mažai ką žino visuomenė, nes įrokai užmiršė. Bet beveik 100 metų dabar sukanka, kada šviesa, pasaulio šviesa išvydo Vidūno knyga Sveikata jaunumas grožė, kuri tuo metu buvo pati populiariausia jaunimo knyga, į kurią visi ateidavo paieškoti išminties apie sveiką ateitį. Ir ten taip pat ir gimdymo slėpiniai kartu taip pačio knygelė buvo sudėti, kaip auginti sveiką, gražią, jaunąją kartą. Ir mes dabar mojuojam kitom vėliavom, negu tą vėliavą, kurią nešė Vidūnas. Sakė, šešiaspalvės atsirado vėliavos, kurių tuomet turbūt niekas net nežinojo. Taip kad noriu visiems padėkoti, kad čia esame, kad tą suprantame ir kad žadame būti kartu ir ateityje su Vidūnu, su ta šviesa, kurią jis įskleidė, ir būti tais žmonėmis saulėtais, kurie supranta santykį tarp to, kas yra aukotis ir kas yra naudotis. Jeigu tas santykis šiek tiek bent 1% bus didesnis, tai mūsų laukia tikrai gera šviesi ateitis. Ačiū, kad esate. Sėkmės.
susijaudinau, užmiršau vieną labai svarbų dalyką. Jau rektorius pasveikino. Mano senas geras bičiulis Saulius Šiaučiulis, kuris yra liudininkas, kaip Lietuvoje gimė, brendo, augo sveikuolių judėjimas maždaug prieš 20 metų. Na, dabar jisai šiek tiek vyresnis, bet toks pats jaunatviškas ir žvalus, koks buvo tada, kada mes sveikinavom pirmuosius Lietuvos sveikuolius čia netoliese. Tai aš su džiaugsmu tuos laikus prisimenu ir labai nuoširdžiai sveikinome mes Sauliau ir linkiu ilgai tokiam pačiam linksmam žaliam, nuteikingam, linksmam, kuris neieško žodžių kišenį, visi mes suranda jį ir žmonės su juo tikrai nelai, gali būti nelaikomu.
Bet pirmiausia, tikrai noriu pasveikinti Saulių. Širdies tikrai drąsiai sakau, myliu, gerbiu ir meldžiamės, ir mes meldžiamės. Ir sekmadienį, visoji Vilties miesto bendruomeniai, pakviesi žmonės melsis už tavo kūrybą. Na, o man teko tokia tema pakalbėti apie saulėtą vidūną. Aš paskaitysiu, kadangi esu šiek tiek sujaudintas, po to pasakysiu pabaigoje, kodėl. Iškia tema apie saulėtą vidūną. Kartą brolis Astijus palygino palangiškius su degtukais, kurių tik galvos įdegusio saulėje, o kūnas baltas. Neslėpkime, poilsiautojų įdegusi oda tikrai atrodo sveika ir graži, ypač jeigu įdegis bronzinės spalvos. Bet ar jie anot vidūno yra saulėti žmonės? Sunku pasakyti, nes tokiais tampame tikrai ne Palangos pliaže, o tyloje, atlikdami kasdienės meditacijas ir gerus darbus artimo labui, taip kaip sakė Seimo narys Dainius. Klaipėdos universiteto organizuojamas renginių ciklas apie vidūną man yra iš tikrųjų labai svarbus ir esu jau ne kartą sakęs. Ypač džiaugiuosi šiandien pasiūlyta tema. Reikia atsiminti, kad savo esme esi Dievuje, kuris yra šviesa, meilė ir valia, bei gale visame, kas vyksta. Ši tema tikrai šiandieną yra labai aktuali. Ne tik vidūnui buvo aktuali, bet ir mums. Taigi šį priežemio vakarą savo pamąstymus pradėsiu dviem labai senai mano parašytais haiku. O trečiai sukūriau praėjusiu sekmadienį iškilmės Kristus Karalius Visatos Valdovas proga. Taigi, du seni haiku. Ar tau pavyko, varniuk, dievulį aplėkti, broliuk gražusis? Haiku du kartus skaitomas. Ar tau pavyko, varniuk, dievulį aplėkti, broliuk gražusis? Prakalbink Dievą, volungė, volungėlė, tu tokia graži. Prakalbink Dievą, volungė, volungėlė, tu tokia graži. Na ir praėjusio sekmadienio kalbasi žuvis apie jūrą ant smėlio ir tyliai miršta. Kalbasi žuvis apie jūrą ant smėlio ir tyliai miršta. Taigi, kiekvienas šimtmetis turi savo būdingą kultūrą, kurią formuoja to meto ideologijos ir pasaulėžiūros. Dar visai neseniai mūsų aplinkoje gyveno žmonės, kurie mokėsi, dirbo, augino vaikus, tarsi Dievas neegzistuotų. Etsi Deus non darėtų. Džiaugsmas dėl Klaipėdos universiteto užmojo liudyti postmarksistinėje kultūroje vidūną kaip naujojo humanizmo iššūkio galimybę, yra daugiau už mano natūralų džiaugsmą. Todėl ir dalyvauju renginiuose. Smagu būti dalyviu ir stebėti, kokiu būdu universitetas perteikia Dievo apreikštą saulėtą žmogų vidūno asmenyje. Kaip atskleidžiama jo kūryba, priartinama prie studentų, kaip daro jį apčiuopama. Leidžiamos knygos, vyksta konferencijos, Klaipėdos centre šio krašto šviesuoliui, vidūnui sumontuotas bronzinis paminklas, įtaigiai kuriamas dialogas ne tik su mažosios Lietuvos agnostikais ir religiniais indiferentais, bet ir su katalikų bažnyčia Lietuvoje. Tai svarbu labai. Lygiai prieš 100 metų vidūnas rašė. Prieš 100 metų. Žinodamas, kad darbas daromas su pasišventimu visuomet toli siekia. Tikiu, kad ir mano darbas vėliau reikš daugiau negu šiandien, rašė darbymetyje 21 metais. Todėl labai vertinu šią mūsų draugystės su universitetu kelionę ir tiesos dialogą. Mano pamąstymas skirtas tiems, kuriems reikia aiškumo priimant kultūrinį ir religinį iššūkį šiandien. Klausiu jūsų, ką reiškia būti ir kas yra saulėtas vidūnas.
Aš nebejoju, kad Vydūnas skaitė ir domėjusi Martino Buberio žydų kilmės austrų filosofo, teosofo kūrybą, gal netgi sėmėsi iš jos šviesos. Tas pats laikotarpis gyvenimo Martino Buberio ir Vydūno. Žmogus, anot Martino Buberio, yra kūrinys, kuriame įkūnytas dieviškoje visybės atvaizdo pradmuo. Dar daugiau, pats šventumas, kaip išganimas, yra ne vienoks ar kitoks turinys, bet tiesiog buvimas vienas kitam, einander, vokiškai. Tad ir Dievo siekimas yra ne kas kita, kaip bendruomenės siekimas. Labai svarbu yra. Apie Martiną Buberį yra Tomo Sodeikos straipsnis. Tik saulėtas žmogus gali pasirinkti savo uždavinį, nešti į savo tautiečių širdis visą tai, kas galėtų žadinti aukščiausias ir kilniausias žmogaus jėgas. Vien tai turiu akise, kad mūsų tautiečių žmoniškumas tarptų ir stiprėtų, dalinasi su jaunimu Vydūnas 1914 metais. Taigi, anot Buberio, norint įveikti išsigimusios visuomeninio gyvenimo formas, būtina grįžti į bendrabuvio betarpiškumą. Tik tada bendrabuvis bus sveikas, o tai reiškia, kad tik tada jame atsivers tikrovė. Tačiau tai bus įmanoma tik tada, kai žmonės rūpinsis savo bendruomenėmis, taip, kaip jie rūpinasi savo meilės ir draugystės ryšiais, intimiausiomis savo gyvenimo akimirkomis. Ar tai įmanoma? Įmanoma tikriausiai. Knygos Vydūnas apie tikėjimą sudarytoja Rima Palijanskaitė skaitytojui pažėrė daug gražių saulėto žmogaus citatų. Štai kelios iš jų. Galima tikėjimą vadinti šiluma. Man labai patinka šitas reiškimas tikėjimą vadinti šiluma, kurie atsiskleidžia esmė viso to, kas esti. Iš to išeina nauja būsena. Tuomet atsiranda aiškumas ir nebereikia gyvenime ieškoti klaidžioti. Ypatinga šviesa nušviečia visą asmenybę ir gyvenimą. Žmogus įgyja vidinę darną ir ramybę. Jam sušvinta jo gyvenimo prasmingumas. O visiška dvasinė laisvė jis ima numatyti, kaip visumos kūrėjo valią. Matau, kaip gražu. Bet kaip pakilti nuo jūslėmis suvokiamos tikėjimo šilumos ir prasmės į amžinąją Dievo šviesą, į saulėto Vydūno autorių? Apaštalas Paulius atsistojęs Areopago viduryje, Atėnuose, graikams tarė, juk mes jame gyvename, judame ir esame, kaip yra pasakę kai kurie jūsų poetai, mes esame iš jo giminės. Mes neturime manyti, jog dievybė panašiai į auksą, sidabrą, akmenį arba į meno ar žmogaus minties kūrinius. Dievas nebepaiso anų neišmanimo laikų. Apaštalų darbų knyga. Reikia atsiminti, kad savo esme esi Dieve, kuris yra šviesa, meilė, valia bei gale visame, kas vyksta, rašo Vydūnas. Todėl neįsivaizduoju filosofo Vydūno besimeldžiančio prie žmogaus rankomis padaryto Dievo atvaizdo, nors tai būtų ir vertingas meno kūrinys. Girdžiu jo šauksmą, aš esu Dieve, kaip ir kiekvienas iš mūsų, juk mes jame esame, gyvename, judame, jame, o ne šalia Dievo. Ne šalia Dievo. Dabar pasituosiu filosofo Nyčės mintį, kurį kartais vadino ateistą, o kartais jis man kaip pranašas. Jis pabrėžė, kad tikrasis gyvenimas yra gyvenimas dabartyje. Dabarties reikia mūsų gyvenimo pilnatvei ir laimiai. Todėl gyvenimas neistoriškas. Laimė tai sugebėjimas viską pamiršti, sugebėjimas pasijausti neistoriškai, atsiverti tam, kas čia ir dabar. Tikėjimas turi būti šiltas, tik šilumoje išsiskleidžia mūsų žmogiškumo pumpurai. Šaltas tikėjimas yra negyvas. Linkiu, kad saulėto Vydūno sielos modelis
padėtų Lietuvai tapti saulėtų žmonių tauta. Ačiū uždėmesi. Taigi, todėl toks susijaudinęs trupučiuką esu, nes šios dienos ankstų rytą mano sesuo iškeliavo į tėvo namus. Jai buvo 72 metai, tokia kažkaip tai net pažinta gydytojų genetinė lyga, susirgymas, bet čia jau įvyko taip, kaip turėjo įvykti. Ačiū uždėmesi, tikrai. Ir aš turiu eiti dabar. Labai dėkui gerbiamam broliui Benediktui ir čia už tikrai nuoširdų pasisakymą ir reiškia užuojautą dėl sesers mirties. Netikėtai gan, taip, staigai netikėtai. O dabar pakviesime skaitovą, režisierių Dominiką Malaevą ir profesorių Saulių Šiaučiulį atlikti literatūrinę meninę kompoziciją. Labas vakaras visiems. Man pačiam Vydūnas tai yra, na, iš tiesų mokytojas, tas, kuris moko mus ne tik kaip mylėti, bet ir kaip sutarti su kitais lietuviais, su kitais žmonėmis. Ir visa jo filosofija ir išmintis, aš manau, yra sudėta dramose, jo kūryboje, jo pjesėse, kur ji labiausiai ir atsiskleidžia. Ir šis klausimas, kaip tapti saulėtų žmogum, galbūt skamba taip pasakiškai ir šiek tiek nerealiai, ką tas reiškia, tapti saulėtų žmogumiai. Bet jeigu mes pažvelgtume giliau ir nuoširdžiau, matyt, suvoktume, kokia išmintis tenais yra paslėpta. Ir aš norėčiau paskaityti tokią ištrauką iš Rimos Palenskaitės naujos sudarytos knygos Vydūnas apie tikėjimą. Ir čia Vydūnas kaip tik ir pasakoja. Senų pasakų prasmė. Senais laikais žmonės dar nebuvo taip prisikibę prie to, kas patiriama juslėmis. Todėl jie sąmoningiau patyrė ir slėpininguosius gyvenimo vyksmus ir galėjo tai vaizdingai išreikšti savo pasakomis. Vidinių žmonių gyvenimo vyksmą norima pavaizduoti ir pasaką apie Vorpilį. Ta pilis buvo pastatyta netoli Tilžės, prie Nemuno, ant aukšto jos kranto rytuosna. Tai buvo tūlų žmonių sambūrio vietelė, iš kurios galėta žvelgti žemyn Tilžėm. Tačiau pilis jau seniai atrodė kaip labai didis kapas. O Tilžės žmonės, svetimųjų galios slegiami, gyveno tamsoj apmirę. Todėl pasaka apie visą tai ir kalba ypatingų būdų. Pavasarį viskam žaliuojant, ypačiai apie Jonines, mūsų tėvai per naktis budėdami, akis per Vorpilį Tilžės pinų kreipę, prašvitimo laukia. Nes Tilžėje liepsnai išsilaužus išvirs Vorpilės lobiai, būtent auksinė žagrė ir auksinės akėčios, kuriomis slėpiningai gyvenančios mergelės, taurius briedžius bei elnius pasikinkiusios iš akės vaisingą dirvą. O ana žadėtąją liepsną pamatė, vargšai tą lobį ir žemę įgis ir tuo gyvens. Tada vėl mūsų tėviškiai ateis auksinis laikas. Taip pasakota apie slėpiningų žmonių gyvenimo vyksmus ir viltingai pranašauti apie naująjį tautos gyvumo pakilimą. Minint Vorpilį, kalbėta ir apie lietuviškumo tvirtumą tėviškėje, kuris esti žmonių širdyse ir kurio išryškėjimo laukima. Žmonės į reikšmingą žmonių susibūrimo vietą žvelgia širdingai, lyg per kapą, ir viltingų žvilgsnių žadina jų gyvumą. Jeigu tasai suliepsnos, užgriuvę senovės brangmenos prasiverš lyg iš kapo ir padarys gyvenimo dirvą vaisingą.
Tačiau šis darbas galimas tik skaistiems žmonėms, kurie pasakoja, vaizduojami kaip mergaitės. Juk jos žinomos kaip tarpininkės, per kurias reiškiasi slėpiningas gyvumas, tikroji skaistybė, dorybė pasikinkys prigimties jėgas. Tada ir vargšai, būtent silpno žmoniškumo žmonės, patyrė tą kilnų į gyvumą, įgis jo vertybės ir esmiškasis jų žmoniškumas nušvies visą jų gyvenimą ir jį laimins. Taip tada ir visa tėviškė spindės kaip auksas. Ši pasaka išreikšta žmonių širdyse išlikusi gyva tautos viltis. Numanyta, kad žmoniškasis tautos gyvumas yra lyg akmenimis užgriuvęs, skaudžiais savo veiksmais, tarsi po reikšmingos pilies griuvėsiais, praeitis paliko tik tarsi užkerėtą viltį. Bet šviesos pasikeitimo metu žmonių širdyse vis sukyla ta viltis ir žvelgia į žmonių bendruomenę, laukdama, kad joje sušvistų liepsna ir gyvintų visą žmonių gyvenimą. Visalsuojanti viltis nuolat dar pasitikrina, ar ji dar nesušvito. Thank you.
Dabar kviečiu pasisakyti Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktorę, Vydūno draugijos pirmininkę, profesorę Aušrą Matešiūtę Lynartienę. Sveiki, šiapus ir anapus, nes iš tikrųjų šiandien, na, toksai vakaras, sakyčiau, tikrai tarp šiapus ir anapus. Sauliaus gimtadienis, brolio Benedikto netektis. Taigi, na, tarsi sviruojam tarp džiaugsmo ir liūdesio, svarstydama, kodėl būtinai turiu per tokį blogą orą važiuoti iš Vilniaus į Klaipėdą. Galvoju, susitiksiu su broliu Sauliu ir sesers dukra Saulė. Na ir apskritai, pats renginio sumanimas, idėja, kaip tapti saulėtų žmogumi. Vydūnas galvodavo apie žmogų sau. Sau žmogus, saulėtas. Žmogus sau, kuris yra lėtas, saulėtas. Taip, tai yra vakaras, kada mes galime sustoti, neskubėti ir tik lėtai būdami galime neprabėgti paviršiumi, o žvilgtelti giliau, pasižiūrėti, pajausti, kas slypi po kasdienybės bėgimu, skubėjimu ir įsiklausyti. Šiandien, na, tiesiog paimprovizuosiu vieno Vydūno teksto tema. Tekstas parašytas 1947 metais, ne, ką tik praėjus karui, jau Vydūnui gyvenant pasitraukus į Vokietijos gilumą. Ir tekstas vadinasi Budžiu. Vydūnas įsiklauso savo šneką, savo kalbą ir sako: sveikinam mane laišku jaunas lietuvis, ir kaip paskutinį žodį parašė Budžiu. Žinau, kad ta žodis vartojamas to jaunuolio ir jo draugų, kaip jų skautų bendruomenės šūkis Budžiu. Bet ar numanyta, kas to žodžiu reiškiasi ir turėtų reikštis? Taigi, Vydūnas toliau sako, kad mes turime du žodžius – busti ir budėti. Na, iš tikrųjų, reikia įsiklausyti į mūsų kalbą, kuri kalba apie tai, kad, na, yra saulė, yra pasaulis, yra busti, yra budėti. Ir kad, ką pastebi Vydūnas ir kas, man atrodo, yra labai svarbu mums kaip šiandieno žmonėms, kad žodžiai, kurie yra vartojami fiziniam gyvenimui, na, ryte sibundu iš miego. Tai gali būti ir kalbėjimo apie dvasę, apie sielą žodžiai. Žmogui atsibusti iš miego, žmogui atsibusti iš nesamoningumo ir atsibudus gyventi, na, iš tikrųjų, sąmoningai, sąmoningai mąstant, na, giliai jaučiant ir, na, sakyčiau, tokia kaip horizontalė ir vertikalė kalboje yra. Ir Vydūnas į tai nukreipia mūsų žvilgsnį. Kai Vydūnas ieško, na, to būdinčio žmogaus pavyzdžių, jisai prie šviesos, prie savo žmogaus, prie saulėto žmogaus prideda ir grožį. Grožvydą, jo dramos amžina ugnis, pagrindinė veikėja, kuri tampa pirmąją ir paskutiniąją krivių krivę. Krivių krivę lemta tapti tai, kuri yra grožvydą, kuri išvysta grožį. Taigi, na, tas išvelgimas, budėjimas, jisai yra ir grožio pamatymas, grožio išvydimas, grožio kūrimas. Ir turbūt neatsitiktinai, na, Vydūnas galvodamas apie sveikatą, jis ne tik sveikai maitinosi, bet ir skambino arfą. Garsas, kuris sukelia vibracijas, kurios, na, tarsi pakilėja žmogų virš žemės, padeda įveikti žemės trauką, arba padeda įveikti buitiškumą, arba padeda įveikti, kaip Vydūnas sako, pažmoniškumą. Dar vienas – pasaulis, saulė. Pažmoniškumas, žmoniškumas. Vėl tarsi tam tikras yra, na, tokio vertikalumo pavyzdys.
Bet Vydūnui yra labai svarbu, kad na, ta sveikata ir grožė, na, galėtume sakyti, kaip ir graikai sakė, gražiame kūne graži siela, bet sveikata ir grožė jam yra pirmiausia susiję su žmoniškumu. Tai, kas yra žmoniška, tai yra ir sveika, ir gražu. Tai, kas yra žmogus, yra ir žmona. Vadinasi, nėra antagonizmo tarp vyro, moteris. Žmogus, vyras, žmona, moteris. Kalba, na, tarsi parodo, na, tam tikrą pusiausvyrą. Na, tai nėra nei vienas aukštesnis ar žemesnis. Tiesiog tai yra ta pati šaknis, skiriasi tik tai galūnė. Ir turbūt dėl to atsiranda ir jo mąstymas apie meilę, kai meilė, na, tarsi vėl savotiška tokį pateikė Vydūnas apibrėžimą. Tai yra kitam davimas gėrio, kitam davimas taurumo, taurinimas kito žmogaus. Ir vėlgi sakytume, kad Vydūnas parodo, kad yra taip, yra juslinė meilė, kuri yra trumpalaikė, kuri egoistiška ir yra meilė, kuri na, atsiskleidžia kaip kitam žmogui taurumą suteikiantis na, energijos, sakyčiau, toksai pliūpsnis, kuris na, nėra baigtinis, jisai tęsiasi. Ir kaip jisai pasako, kad na, tas žmogus, kuris susivokia, kuris būdi, jisai suvokia, kad ir meilė yra tarsi perdodama iš karta kartos ir eina tarsi per amžinybę. Ir čia Vydūnas ateina iki, nesakyčiau, tokio vat, žmogaus skaudžiausio klausimo sprendimo. Žmogus trumpamžė būtybė, bet jisai duoda tą amžinybės mastelį. Amžinybės, kuri, na, taip pat yra žmoniškumo požymis. Ir karta po kartos mes galime arba kilti, arba leistis. Ir su ta amžinybės viltimi Vydūnas mums skiepia ir atsakomybę. Kai probočių šešėliai baigėsi akinančią saulę, į kurią žmogui žiūrėti neįmanoma. Na, tai yra, tarkime, šviesos efektas, scenos efektas. Kai į žiūrovų salę nukreipiama tokia ryški šviesa, kad į ją žiūrėti neįmanoma ir žmogus turi, žiūrovas turi užsimerkti, bet užsimerkęs jisai tarsi atsigrėžia patį save. Tarsi Vydūnas fiziškai sukuria tokį na, poveikį, kad žmogus užsimertų ir galvotų apie save ir galvotų tai, ką jisai pamatė. O pamatė jisai na, ilgą labai savo tautos gyvenimo istoriją. Probočių šešėliuose, kol ateinama iki saulės šviesos, į kurią žiūrėti neįmanoma ir atsigrėži į save, iš tikrųjų yra atsigrėžiama ir į tautos istoriją, ir į tautos žmonių pasirinkimus. Ir na, tokiu atveju amžinybė, parodo Vydūnas, kad yra mūsų atsakomybės išbandymas. Nes būtent praeities žmonės, kurie galėjo gyventi laisvi, ir būti laisvi, jie paniekina visą tai, kas savo vietroje ir na, žavisi modernybę. Atsisako, atmeta tai, kas buvo praeityje, jie žiūri tik į ateitį. Ir už tai Mantvida, kuris pasako, kad niekinu visą tai, kas yra jūsų, aš žiūriu tik į kryžiuočius, jisai ir pats sužlunga, bet kartu ir jo šitas pasirinkimas į baudžiavos kančias nuveda ilgiems dešimtmečiams visus tautos žmonės. Ir tik tai per didelį vargą ir per didelės pastangas žmogus Tautvydą, kuris mato tautą, gali ateiti iki tos saulės. Tai sakyčiau, kad na, būti saulėtų žmogumi yra būti atsakomybę už praeitį ir už ateitį prisimančių žmogumi, ne šiaip sau kažką tai darančių, o darančių atsakingai, galvojant apie savo poelgio prasmę ir savo poelgio pasekmes. Ir na, ta saulėta žmogus turbūt na, galėtų sukurti gyvenimą be nakties, tiesiog būti saulėje ten virš. Ir Vydūno vizijos tarsi ir duoda mums tą galimybę patirti, pabūti toje na, vizijų tikrovėje. Bet iš esmės, sakyčiau, turbūt Vydūnas ir savo pavyzdžiui parodo, kad neįmanoma atitrūkti nuo žemės ir įveikti žemės rauką ir įveikti, tarkime, na, bendruomeniškumą. Pasižiūrėkime, Vydūnas, koksai buvo aktyvus visuomenės žmogus,
kultūros žmogus, vien organizuoti grupę choristų, jiem diriguoti, nuotraukose mes matom, kažkur tai, pašiūrėje, už namo kampelio repetuoja, paskui ant Rambyno kalno didingai gėda giesmes, vaidina vaidinimus. Tai yra harmonija, tai yra žmogus, kuris yra harmoningas, kuris suderina tiek aukštasias sielos akimirkas, tiek ir žemišką gyvenimą. Taigi linkiu ir mums, skaitant Vydūną, kalbant, pamatyti tą harmoniją tarp idėjų, idealų ir mūsų kasdienių darbų. Na, o skaityti Vydūno tekstus, pirmiausia, sakyčiau, tai yra kaip tam tikra meditacija, kuri, na, padeda pajausti harmoniją savo viduje. Tai yra labai svarbu. O žiūrint į Vydūno nuotraukas ir jo šviesą akise, na, turbūt irgi yra tam tikras mums pamokymas, kad, na, reikia kuo daugiau turėti giedrų minčių, šviesių patirčių, kad kasdieniai darbai ir rūpešiai mūsų negramzdintų į liūdesį. Taigi šviesos šiame šiandienos lietingame ir apsiniaukusiame pasaulyje, bet šviesa iš tikrųjų yra mūsų viduje ir mes ją galime pajausti. Taigi, būkime saulėtai žmonėmis. Labai dėkui, gerbėjo profesorė. Kviečiu filosofijos mokslo daktarą Tadas Noviškį pasisakyti būtent sąmonės klausimai, Vydūno programa, kaip tapti saulėtų žmogumi. Prašau. Tai viskas matosi, tai labas vakaras visiems, kurie tiek čia susirinkusiems, tiek kurie klauso nuotoliniu būdu. Tai pirmiausia, aš gal norėčiau pasveikinti, taipogi prisidėti prie sveikinimo profesoriui Sauliui Šiaučiuliui labai. Turiu pasakyti, kad susijau mintise visiškai netikėtai albumą jūsų Kredo kartu su grupe ir teko iš tikrųjų klausytis ir tik dabar susijau, kad čia jūs esat ir tais 81 metais išleistas albumas, neįtikėtina, tai labai, labai malonu. Tai vat, o dabar mano tema, kurią aš norėčiau pasidalinti keletą minčių, su jumis yra sąmonės klausimai arba Vydūno programa, kaip tapti saulėtu žmogumi. Remiantis į Vydūno veikalą sąmonę. Čia parašyta tautos gyvata, bet iš tikrųjų remiantis veikalų sąmonę. Bet ir netgi prieš tai, netgi prieš šitą savo šneką, dar norėčiau dar keletą minčių tarti medresniais klausimais, kurie kilo tiesiog beklausant ir kitų galbūt pranešimų. Tai pirmas dalykas, patis saulėto žmogaus sąvoka, nu, galėtų skambėti gan naiviai, ypatingai šiuolaikiniam žmogui ir to labiau jaunam žmogui. Nu, kas čia per saulėtas iš viso? Žinokit, aš abejoju, ar kad nors galėtų suvilioti labai toks šiuolaikiniame kontekste. Galbūt prieš 80 metų ir kitaip buvo, bet toks labai tartinas dalykas man šita sąvoka. Ir kuo toliau, tuo labiau mačiau, kad nu, Vydūnas naivokas buvo, naudodamas tokius, nu, tokius įriškimą ir tokią frazę. Ir tas naivumas, jis, aš galvojant apie Vydūną, manis to, nu, vat, ar Vydūnas neturėjo pats kokių problemų, naudodamas ir kalbėdamas apie grožį, apie gėrį, apie laimę. Šitos sąvokos jos yra sunkiai apibrėžiamos ir jeigu mes nors kiek bandome pažvelgti štai iš filosofinio kampo, dažniausiai iš vis jokio atsakymo neprieisim. Bet viena vertus ateina mintis, nu, mąstant prisiminant Vydūno biografiją, kad štai išgyjos nuo tikrai sunkios lygos, džiovos, taip pat išgyvenęs pirmą, antrą pasaulinius karus, ir, žinoma, kaip ir kiekvienas daugybę netekčių patyręs, tuo labai ypač antro pasaulinio karo laikotarpis, jiems traukantis buvo labai sunkus ir vis tiek po to kalbėti apie saulėtą žmogų, naudo tokią naivę kategoriją, nu ką jūs, tikrai kažkas negerai su Vydūnu yra, na bent jau gal kažkų, nu, gal autistiškumo kažkokio apraiškų buvo, tai nėra blogai,
Tai kaip tik rodo galbūt žmogaus, nusiantam tokį išreiškingumą, daugybę talentų turi visokių, su tokiu su savitumu. Tai va, tokia mintis atėjo. Dar vieną mintimį noriu pasidalinti, tiesiog aktualumu Vydūno tematiniu. Ko Vydūnas galėtų vis dar būti aktualus? Netrukus perėsime prie sąmonės klausimų. Žinoma, kad tiek Vydūno dramaturgija, kur ne kartą ir profesorės Martišiūtės tyrinėjama, ir taip pat Vydūno tekstai kaip meditatyvus yra labai religinio pobūdžio, mano galva, yra tikrai prasmingi ir gali praturtinti lietuvišką lauką, bet taipogi yra tematika, tam tikra tematika, kurią Vydūnas atveda į, na, tokį mūsų Lietuvos, didžiosios Lietuvos katalikišką kraštą, kurios iki tol nebūta. Vokiška tematika, tarp jų ir netgi sąmonės klausimų tematika yra, teinanti, nu, stipriai takota vokiškumų, vokiečių mąstytojų, Kanto ir kitų. Na, o kur jau kalbėti rytų temos, viskas, kas rytai, tas Vydūnai gerai, anything goes, kur kad tik žodis rytai ir viskas puiku, valio. Čia irgi naujas mąstymas lietuvių tokiam mentalitetui ir ypatingai tuometim žmogui, apskritai, aišku, neaišku, kas tie rytai, kur saulė šviečia rytai. Na, gerai, užtenka šitų pamąstymų. Taigi, norėčiau pasidalinti dabar apie saulėtą žmogų. Jau sakiau, bet dabar pereisiu. Tai va, dabar yra tokia priešais jūs tokia schema, kur yra iš Vydūno, iš tikrųjų ne iš sąmonės veikalo, bet iš sveikata jaunumas grožė. Ir apie šitą schemą visi puikiai žino, kas nors kiek yra tyrinti skaitę Vydūno veikalus. Tai yra keturlypė schema, dvasia, siela, esmingasis aš, minčių gyvata, jausmų gyvata ir kūno gyvata. Tokia keturlypė sandara. Vienai visur skelbiama, apie tai visi jie kalba. Mano galva yra kita schema Vydūno, apie kurį nėra sudaryta ir nėra originaliuose veikaluose, bet ją būtų galima irgi išplėtoti, remiantis sąmonės veikalu. Tai aš keletą tokių minčių. Ir jinai yra skiriasi nuo šitos schemos. Šita schema iš teosofo ateina, iš tų, kurie populiarino visą tai, kas ir, kad rytai yra valio jėga. Štai, tai jinai šita, bet anoji, kur dabar pateiksiu iš vokiečių, ateina daugiau mąstytojų filosofų, šiek tiek kurios Vydūnas teko jam pasimokyti truputį. Gerai, tai dabar prisimenam Vydūno veikalą sąmonę, o geros reikšmingiausias Vydūno veikalas, iš 36 skyrių, 36 metais išleistas, ilgai rašė, neilgai rašė, bet nemažai išleista 36 metais, bet kaip įvadė sako, kad jau seniau buvo tekstą parengęs ir tikrai apmastas buvo jo turinį. Taigi keletą teiginių noriu išsakyti, kurie po to pasireikš tam tikrą diagramą, kurią nupasakosiu. Tai pirmas teiginys, ir šie teiginiai yra tam tikra programa, kaip tapti tuo sulėtų žmogumi, ir dabar dar keletą teiginių, tiesa, ką yra šitas sulėtas žmogus. Žinoma, kad tai netiesioginė prasme, tai tikrai ne apie helio ir vandenilio junginį, kad saulė yra cheminių elementų junginys, tai mes ko gero sutiksim, kad mes irgi esam junginys cheminė prasme, bet ne toks kaip saulė. Metaforinė prasme čia yra kalbama. O metaforo saulė yra su kuo tik tai nori galima siejama. Dažniausiai su gėriu, su grožiu, tiesa ir taip toliau, bet taip pat ir su sąmonė. Yra toks žodis sąmonė, o sąmonė irgi labai problemiška žodis, bet šiuo atveju užteks pridėti, kad labai panašu, kad Vydūnas vartoja sąmonę, ta prasme, kaip tiesiog tikras patyrimas, tam tikrą mentalinę būseną, kurie kažkas tai pasirodo. Tai yra sąmonė. Ir sakom, kad visos gyvos būtybės turi sąmonę. Ir yra, sakom, daiktai, kurie neturi sąmonės. Akmenys, kėdės. Tai va, ir pirmas Vydūno sakinys iš pirmo skyriaus šito veiklo štai toks. Sąmoningumas nepasidaro iš nesąmoningumo. Antraip dalyką imant, viskas lengviau aiškinasi dar pamanant, kad nesąmoningumas yra tik tai pasislėpęs sąmoningumas. Ir štai jums prašau toks teiginys, visiškai, iš šiuolaikinės pozicijos visiškai keistas. Tai būk tai suprastai, akmuo šitas arba kėdėčiai esanti, arba visi medžiaginiai daiktai, kurie neturi sąmoningumo, būk tai patyrimo arba gyvybės, kyla iš sąmoningumo.
Labai būtų sunku iš šiuolaikinės pusės tą įrodyti, iš šiuolaikinio mokslo ir šiuolaikinių filosofinių svarstymų. Tai šiek tiek čia ir sustosiu kol kas šitą klausimą tariant. Ir antras teiginys dabar svarbus yra. Bet šitie teiginiai atspindi Vydūno pasaulėžiūrą. Materija glūdi, materija, medžiaga, glūdi iš tikrųjų tik tai žmogaus sąmonėje. Ką akis pastebi, rankos nutveria, yra daiktai, yra nesąmoningumas. Bet tai, kame jie buvo, yra sąmoningumas. Kitas aspektas to pačio dalyko, tai yra medžiaginiai dalykai, vėlgi kėdės akmenys, netgi ir ko gero ir mano koja, ir kūnas, ir medžiaginis mano pavidalas taip pat yra išmislas. Šitas dalykas yra priklauso nuo kažkokio tai patyrimo, nuo kažkokio tai sąmoningumo. Ne vieta man dabar toliau šitą mintį plėtoti, nes laiko tam nėra, bet tiesiog bendrai pačias Vydūno mintis pateikiu. Ir jos atrodo labai reikšmingos, nes Vydūnas ant jų stato visą savo mąstymo sistemą. Ir jeigu norim tikrai įsiklausyti ir suprasti, ką nori Vydūnas pasakyti, reikia priimti širdį šito žodžius. Ir širdį rimtai traktuoti, ne taip, kad čia šiaip pasakėlės prieš miegą pasiskaityti. Bet nu, mes nepriemam iš tų dalykų, numuojam ranką, ai čia metaforiškai gal kalba, bet Vydūnui net visiškai netrodo, kad čia metaforiškai tai kalbam iš tie dalykai. Daugiau prirašiau, bet eisiu prie šito, kad aiškiau būtų. Ir štai tokia schema išsireiškia iš Vydūno, kurią nubrėžiau labai taip spontaniškai, skaitant tiesiog pirmus 30 puslapio sąmonės veikalo. Ten iš esmės ir pateikime pagrindiniai teiginiai apie sąmoningumą, o sąmoningumą tapatina su šviesa. Vėlgi su šviesa, kad pagrindinis sąmoningumas, visumos pagrindas, Vydūno kategorija, kurią jis nusako, kad visa, kas iš ko kyla, yra patyrimas. Tai nėra medžiaga, tai yra... Ir jis tapatina ją su šviesa. Na, čia tarsi saulė. Ir viskas iš to kyla. Ir viskas iš to kyla ta prasme, kad yra ir kėdės, ir akmenys, ir kūnai visi, ir viskas yra tik tai toje sąmonėje. Tarsi kaip patyrimai, kaip šešėliai tam tikri. Ir dabar kitas dalykas, aš kaip patyrintysis, ir jūs kaip patyrintieji klausotės, irgi yra toje pačioje sąmonėje. Dargi, ir tai vadinas vienuoja šaidėmis sąmonėmis. Ir matot, dvi rodiklės. Ir dabar aš šaidę sąmonę, arba aš kaip patyrintysis, ir jūs kaip patyrintieji, taip pat patiria nesąmoningumą arba daiktus, yra viena kryptis, ir kita kryptis yra, kad mes kaip pašainės sąmonės tikybos būdu santykiaujame su pagrindiniu visumos pagrindu. Tai yra, ir šia yra tam tikras Vydūno išvados, kurias galima daryti, jis nuo pat pradžių veikalo kalba, kad vat, žmogus šiais laikais labai daug susitelkia daug mąstydamas konkretybėmis, susitelkdamas į daiktus, nors daiktai irgi kyla, bet tarsi iš kažkaip tai atsiranda iš visuminio sąmoningumo. Bet žmogus, kaip pašainė sąmonė, jis masto daug apie daiktus ir pasaulis, dėl to yra labai sumaterialėjęs ir mums tik tai yra svarbu. Bet iš esmės žmogaus tikslas yra atvirkščiai. Atsitolti nuo mąstymo apie išorinius dalykus, bet iš visų skliausti tuos dalykus ir tarsi meditatyvų būdu. Kaip tą padaryti, labai sunku pasakyti, bet galbūt skaitant Vydūno tekstus, tiesiog atsisėdus ir bandyti nieko negalvoti arba atsiduoti meldžiantis, priartėti daugiau arba skleistis, siekti savo mintimis visumos pagrindo arba pagrindinio sąmoningumo, iš kurio viskas kyla. Ir tas santykiavimas yra tikyba. Taigi, jeigu nors kiek bandytume sekti tuo tekstu, kaip aš čia pabandžiau nurodyti, tai reikštus Vydūno
siekis tapti saulėtų žmogumi reiškia bandyti atsitolti nuo mąstymo apie daiktus, kurie yra mūsų aplinkui, nuo kasdienio mąstymo. Ir kiek įmanoma labiau gręžtis. Ir čia labai įvairius būdai kaip tą daryti, nors labai sunku ir apsakyti. Toks praktiškai nu, mistinis dalykas, gręžtinis į tą pirmą pradį sąmoningumą, kurio nu, iš viso būtų galima, kad apie jį sunku jį net apsakyti, kas tai tokio filosofinių būdų, kažkokių griežtų. Bet Vydūnas tokį postuluoja. Tai ir jeigu norėtume filosofiniais terminais, techniniais įvardinti, tai Vydūno pozicija artima tokiam panpsichistiniam požiūriui, kad visa, kas yra tik tai, mes esam plaukiojančios patirčių sielos, tam tikros ir vien tik patirtis aplinkimus įvairios sklendi ir visi medžiginiai daiktai yra tik tai tam tikros iliuzinio pavidalo. Įsivaizduojat, ir mes tikrai tokių, manau, šitų tokių teiginių nepriemam. Nu, mesgi naudojamesgi šiuolaikiniais mokslo privalumais, pavyzdžiui, aš iPhone'u ir visokie kitokie labai išmanus įrenginiai yra. Bet kaip šituos dalykus suderinti su šiuolaikiniu mokslo pasaulėžiu ir Vydūno skelbimą mintimis, tai yra didžiulis iššūkis. Kaip tą interpretuoti? Ar mes galime tiesiogiai galbūt kažkaip filosofiškai apdirbti, apmastyti, arba galime metaforiškai kalbėti. Visuomet poetinė prieiga visuomet yra įmanoma. Ir tai yra labai vaisinga prieiga. Taigi, mano pamąstymai būtų tokie. Tai vat, ačiū Jums uždėmesi. Tikiuosi, kažkokio minčių sukėliau. Ir tiesiog mano galva yra reikšminga tyrinėti Vydūną, bandant nusakyti, ką Vydūnas tekstologiškai bandyti. Ypatingai, ypatingai sąmonės veikalas, jo filosofinis veikalas, į kurį žiūrėjo rimtai, net ir tuometiniai susilaukė recenzijos vienos labai puikios iš tuometinio filosofo Kaune, kurio pavardė ką tik užkrito. At, esmė ta, kad bandytume žvelgti į šitą dalyką ne vienaprasmiškai, į saulėtą žmogų. Bet. Tai vat. Ačiū Jums labai. Muzikinė pauzė, saksofono improvizacija.
bet aplink jo namą pavaikščiom, aplink jo dvasę pavaikščiom ir čia buvo pasaulinė premjera, tikrai niekur nesiruošėm. Dabar gerbiamas kolega profesorius Algimantas Kirkutis pasisakys irgi apie Vydūną temą, kaip tapti saulėtu žmogumi. Iš nesąmoningumo negimsta sąmoningumas. Apie tiesą ir melą, prašau. Tikrai labai geras pavadinimas šiam šios dienos renginiui. Ir man atrodo, čia yra žmogus vienas, kuris žino, kaip tapti saulėtu žmogumi. Ir ne tik jo tėveliai, kadangi jį pavadino Saulimi. Bet ir ta žmogus kleidžia muziką, kuri jinai kaip saulė, kaip šiluma mūsų šviečia ir aš daug metų žaviuosi visą laiką. Ir man labai džiugu, kad šiandien vat, Saulius Jaučiulis su kolega tikrai paskleidžia šitą šilumą, šitą šviesą, kurioje mes visi maudomės. Bet jeigu yra šviesa, tai yra tamsa. Kaip sakė Dainius, mes dabar gyvenam trečio pasaulinio karo akivaizdoje ir iš tikrųjų skęstam tamsoje. Ne tik tai, kad dabar adventas, bet mes matom, kad ta pusiausvyra tarp šviesos ir tamsos yra dabar labai pažeista ir mes iš tikrųjų matom labai daug tamsos aplink save. Ir ta saulėta šviesa, saulė šviesytė darosi mažytė. Ir vat kiek čia mūsų yra, mes dabar matom, tai vat yra ta šviesa. Šitą renginį mes, kaip sumastėm su Juozu, tai norėjom padaryti, kad tai būtų skirta studentam. Nes kaip tapti saulėtų žmogum, Vydūnas parašė knygelę, kada jisai dėstė Telšiuose, kunigo Šimaičio kvietimu tenai pradžios mokykloje susitiko su skautais ir mokino vaikus, kaip reikia gyventi, kaip būti. Ir ta knygelė yra pamokymai. Pamokymai iš tikrųjų, kaip gyvenime reikėtų tapti lyderiu, kaip reikėtų būti pavyzdžių kitiems žmonėms. Bet kaip matot, vat, kiek yra studentų. Mes bandėm šnekėti ir su humanitarinių mokslų fakulteto dekanu ir visi pažadėjo, kad ateis. Bet vat, kiek reikia žmonėms tos šviesos. Visi nuskendė tamsoje. Tai vat, aš daugiau dabar kalbėsiu ne apie šviesą, bet ir apie tamsą. Tiesiog mano pranešimas kažkuria prasme bus tado, ką jis norėjo pasakyti iliustraciją. Vat, kai mes ruošiam šitą renginį, tai tadas mums atsiuntė tokias tris Vydūno citatas. Pirmas citatas, sąmoningumas prasideda iš nesąmoningumo. Ir nesąmonis yra tik tai pasislėpęs sąmoningumas. Iš tikrųjų, man atrodo, kad čia Vydūnas kalbėjo būtent apie šviesą ir tamsą. Apie tiesą ir melą. Ir va, ta mano pirma dalis kalbėjimo būtent bus apie tai. Antra, mintis materializuojasi pavirzdama į šviesą. Čia iš sveikata jaunumas grožės paimtas citata. Tai irgi čia lyga tamsa, sveikata šviesa. Ir vėl tas balansas. Ir sąmoningos lyderystės svarba mūsų gyvenime. Man atrodo, mes dabar gyvenam baisioji lyderystės krizė. Iš tikrųjų, va tų saulėtų žmonių, va kaip dabar universitetas. Universitetas tai yra saulėtų žmonių kalvė. Kiek čia yra tų studentų? Tai va universitetas, švietimo sistema, kuri gimdo savo, yra baisiausiai krizė. Yra baisiausiai tamsoji, yra baisus karas, kuriame mes gyvename. Tai valdžia turi būti kiekvienam tautos vaikui geriausias ir tinkamiausias sąlyga ir priemonė apsireikšti aukščiausią jo žmogiškumą. Va šito dabar daugiausiai ir trūksta. Tai jeigu kalbėti apie Vydūno filosofiją, jinai remiasi ant dviejų pagrindinių postulatų. Tai yra mūsų pakontempliuojanti aplinka. Tai reiškia, bet koks poveiksnis į aplinką jis turės visą atsaką. Nesvarbu, koks, bet jis visada bus. Ir čia yra pasvarbiausia. In ir jan. Čia pirmas aplamai žmonijos simbolis, kuris formuotas. Ir ant šito viskas stovi ant pusiausvėros. Ir antras dalykas, viskas pastatyta ant pusiausvėros. Jeigu yra in, yra ir jan. Ir ta pusiausvėra turi būti visą laiką stabili. Aš visą laiką galvoju, juodas ir baltas, tai čia tai yra svarbiausia dalykai šitam simbolyje. Bet iš tikrųjų pats svarbiausia dalykas yra apskritimas. Čia neturi būti ovalas, neturi būti kažkokia, neturi būti juodo daug, balto mažai. Viskas turi būti lygų. Ir turi būti apskritimas lygus, kaip mūsų planeta, kaip Žemė, kaip planetos, kaip viskas. Apskritimas yra tas dalykas, kuris išlaiko viską. Ir jeigu mes pažiūrėjom tą pusiausvyrą, mes turim bėdą. Ir va dabar ta bėda ateina labai rimta bėda.
Aš panagrinėsiu tik tai vieną skirelį iš kaip tapti saulėtų žmogumi, tai yra jauno žmogaus augimas. Ir apie ką ten Vydūnas šneka? Vydūnas ten šneka būtent apie tas dvi dalykus. Sąmonę ir pasąmonę. Mes žinom, kad žmogaus sąmonė tai yra šitinės, jinai gimsta protė, mintise, o pasąmonė yra kūnas, yra ta visa, kaip sakė, akmenys ir kėdės, kaip sakė Tomas. Iš tikrųjų, bet viskas yra vėl pusė. Bet iš tikrųjų, sąmonė ir pasąmonė yra labai dideliai disproporcijai. Sąmonės yra tik 5%, vat, kaip medikus mums mokina, reiškia, psichiatrijos ir visą kitą, o pasąmonės yra 25%. Tai, bet turi būti pusiausvyra. Tai reiškia, sąmonė mes panaudojom tik tai labai mažų laipsnių. Sako, jeigu žmogus sąmoningas žmogus, jis tai pakelia savo intelektą, bet jis gali tik kažkur tik iki 7% pakelti. O visa kita mes dar nepanaudojame. Iš tikrųjų turėtų būti 50-50. Ir ta visa perspektyva, ta sąmonė turi aukti. Ir Vydūno veikalai, jie būtent nukreipti į tą sąmonės pusę, į tą žmogiškumą. Kūnas yra tik tai priemonė. Mačiau Vydūno citatą parašytą. Bet žmogus turi išmokti išmastyti, kaip tą proporciją tarp sąmonės ir pasąmonės surasti. Va čia ir yra pats svarbiausias dalykas. Kaip tą atstatyti įrengti pusiausvyrą. Tai labai svarbu suprasti, kuo jaunesniam žmogui. Vaikui darželyje, mokykloje, universitete, tai turi būti kasdieninė duona, kasdieninė šviesa. Vat švietimas tai yra šviesa. Švietimo saulėto šviesos nešimas. Ir va šito dabar kaip tik ir trūksta. Ir kodėl trūksta? Todėl, kad tam visa, kas priešinasi, visokie vidiniai sukilimai, visokios būsenos, visokios mintis, pasidaro tiesiog nesuprantama. Ir visa tai verčia visai suktai apsireikšti. Jeigu vaiko klausia, ar paruošiai pamokas? Jau labai paprasta pasakyti, paruošiau. Ir eit futbolą žaisti. Bet iš tikrųjų tai jis neparuošia tų pamokų. Bet jis tada gauna, jis gali išvengti, jam nereikia dirbti. Ir jis tada gali įsigyti kažkokių dalykų. Ir nuo mažens mes pradedam meluoti. Mus mokinam, nemokina mūsų niekas. Bet mes einam lengvesniuoju keliu. Ir visa tai mus nuved į pasąmonės, į pasąmonės pusę. Bet ne į sąmonės. Ir apie tai Vydūnas šneka. Vydūnas sako, greitai nuvokiama, kad visam tam pasiekti geriausia priemonė yra melas, kurs apgaulumą įgavina. Šiuolaikiniai fiziologai, psichofiziologai, toks yra profesorius, akademikas Saveilevas, jis tai sako taip, kad melas tai yra siekis sutaupyti arba gauti maksimalų bioenergetikos kiekį, įdedant minimaliai pastangų. Tai yra būdinga jau gyvūnam, jau šunys, katės, beždžionės ypatingai, jos jau pradeda. Bet žmogus šitą su savo sąmonės jėga ištobulino melą iki begalybės. Bet Vydūnas toliau sako, bet kas po viso to seka, ne visi apmastro. Nestebi savo vidaus pakitimų, jų neprižiūri. O žinotina, kad melas neaukia dvasios sąmonės šviesą. Būtent tos 5%, kurie tokie silpnučiai, ir kur melas juos visiškai skandino. Tai Vydūno čia žodžiai, melas menkina ir taip silpna jauno žmogaus sąmoningumą. Jisai skatina žmonės nemuluoti. Ypač tai pavojinga ugdymo įstaigose. Melo formos labai individualios įvairius. Pažadas. Saviapgaulė iš viso katastrofa. Daugelis meluoja, paskui patikė į tą savo melą ir gyvena tuo pačiu melu. Pataikavimas, kurį mes matom kiekvieną dieną. Melas virto gerai parduodama preke. Dabar pažiūrėkite žiniasklaidą. Kas darosi? Ten jūra melo, juoda tiesiog. Ir visą tai už pinigus, už viską. Melas yra labai brangus perkamas dalykas. Melas nepastebimai peraugo visos mūsų civilizacijos pagrindus. Viskas stovi melo ant korupcijos. Visa politika, valstybė ir visa kita. Mes kiekvieną dieną maudomės melo jūrai. Ir šitas trečias pasaulinis karas ir yra pastatytas ant melo.
Ant melo nuo viršaus, nu, mes net nesugėm įsivaizduoti, kokio dydžio tas melas iš tikrųjų yra. O tas saulėtas žmogeliukas, vat, jis toksai kaip ir čia, kaip mes sėdime. Melas, kas dar baisiau, melas neišnyksta. Jis kaupiasi, auga, kaip muilo burbulas. Ir kada jis įsprogsta, jis nuneša viską. Ir tą meluotą, ir visą pasaulį, kuris yra aplinko. Biblijoje 4 skyriui 48 posmą pabaiga skamba žodžiais. Melo tėvas yra velnis. Ir tas velnis dabar labai, kaip pasakyti, išsigalėjo. Ta tamsa visa, kuris supa mus, jinai pasidarė begalinė. O žinotina Vydūnas sako, kad melas neaukia dvasos sąmonės šviesą. O apgaulumas nuodija didinį gyvumą, kad jis pasidaro ligotas. Iš tikrųjų melas yra ir lygų priežastis. Sveikata, jaunumas, grožė ir tadas ten rodė schemą, iš tikrųjų viskas priklauso nuo santykio tarp sąmonės ir pasąmonės. Tai tada sustingsta vidinis žmogaus augimas. Tai čia antra dalis, kurią aš nekėjau pagal tą citatą. Mintis materializuojasi pavirsdama iš šviesą, jeigu ta mintis gera, o jeigu jinai blogai, jinai pavirsta į tamsą ir pavirsta į lygą. Čia tokia schema. Vydūnas iš tikrųjų laikomas vienas iš šiuolaikinės psichosomatinės medicinos pradininkų. Ką reiškia psichosomatikos? Psicho tai yra mintis, somos yra kūnas. Tai va čia ta medicina dabar yra pagrindas aplamai mūsų visos sveikatos apsaugos sistemos. O Vydūnas vienas iš tų, yra žinomi Vydūno susirašinėjimo su Jungu laiškai. Vydūnas yra parašęs keletą straipsnių mokslinių, o šita tema vokiečių kalboje ir jie yra publikuoti. Neteisingas ugdymas, psichinė trauma vaikystėje, iškreipia supančios aplinkos teisingą suvokimą. Visa tai skatina neadekvatų mąstymą ir neadekvačią elgesį, kas dažniausiai yra dangstoma įvairiom melo rūšimis ir formų pagalba. Ryškėja santykio tarp sąmonės ir pasąmonės disbalansas dar daugiau. Atsiranda konfliktas su sąžinė. Ir visa tai veikia į žmogaus smegenis. Įveikia į tai vadinamą vegetacinį nervų sistemą. Yra nervų sistemos dalis, kuri vadinasi vegetacinė sistema. Jis yra iš dviejų dalių. Iš simpatinės ir parasimpatinės. Simpatinė tai yra aktyvinanti dalis. Nu, žmogus dieną gyvena ten, stresas ir visa kita. Ir parasimpatinės, slopinanti. Naktis, ramybė ir visa kita. Ir čia turi būti griežtas balansas. Jeigu tas balansas yra sutrinka, dėl sąžinės, dėl minčių, dėl viso kito, sutrinka skydinės liaukos funkcija. Skydinė liauka tai yra ta liauka, kuri iš esmės perveda tos elektrinius impulsus, kurie vyksta smegenyse, į neurohumoralinius, tai vadina endokrininius. Ir prasideda dviejų rūšių slinktis patologijos, kada skydinė liauka yra hiperfunkcija, kada per daug tiroksino prigamina, tai atsiranda dirglumas, aktyvumas, sujaudinimas, menka mityba ir toksai žmogus labai greitai susirga širdies ligom, širdies aritmijom. Mes kiekvieną dieną matom daug tokių žmonių jūrininkų ligoniai su širdies aritmijom. Kraujagyslių, insultas, čia yra priežastis, kur šitie žmonės dažniausiai serga. Hipofunkcija, kada susilpsna, reiškia skydinės liaukos funkcija, medicina yra terminas miksedema. Tai yra atsiranda vangumas, lėtumas, prakaitavimas, nutukimas pas tokius žmonės. Tada atsiranda sanarių lygos, kraujospūdis ir panašiai. Du skirtingi tipai. Ajurvedoje labai gražiai šitie tipai charakterizuojasi. Reiškia, tas hipofunkcija yra vata, žmonių tipas, o hiperfunkcija yra pita. Ir ten ištirta, ir visa ajurveda stengiasi koreguoti šitos dalykus. Dabar, taip kaip matot, melo ir sveikatos santykis. Kuo daugiau malo, tuo mažiau sveikatos. Kuo daugiau tiesos, tuo daugiau sveikatos. Melas maskuojasi, apsimesdamas tiesa. O šita tiesa, tokia įdomi citata yra Vydūno. Tiesa kartais ir tokiam žmogui, vat, kuris turi šitų problemų, prisimelavęs, pasiseka šitą pasiekti, įgyti gyvenime žymę vietą. Ypač, kai jis yra mokslininkas. Man čia labai tas nustebino. Iš tikrųjų, Savėlėva sako, kad moksle dabar yra 80% melo ir tik 20% yra teisybės. Iš tikrųjų, mokslas jisai irgi išsigimė, nors jis turėtų būti objektyvus, bet jis išsigimė.
Ir šitas, ta disproporcija dabar skandina viską. Bet ne po ilgo laiko jo neventumas bendruomenės gyvenime, jo nevertumas gyvenime išryškėjo. Jis pastebi, kad jis prisimelavęs. Ir čia palaikomas vien tik ir tas visas melas yra vien tik viešos tvarkos. Nes tvarka dažnai yra sukūrima tam, kad palaikyti tą melą. Nes tie patys, kurie kūrė tvarką, tie ir meluoja. Nu, kaip mūsų Seimas ir visi kiti. Žmonės žino jį tikrai. Ir kaip visokių netikslumų ir negerumų kelėja tą meluotoją. Bet čia Vydūnas parodo, kad galima ir ištaisyti viską. Jeigu ta žmogus supranta, kad jis meluoja ir kad jisai supranta, kad čia yra problema, jis gali atstatyti tą savo sąmonės lygį. Medicinoje atsirado dabar naujas terminas lygų reversija. Reiškia, jeigu žmogus supranta, kas atsitiko, jisai keičia savo gyvenimo būdą, pradeda keisti savo smegenų, lyga gali grįžti. Jeigu lyga eina į, kaip sakė, į sunkėjimo pusę, bet jeigu žmogus atstato, atgailauja, meldžiasi, keičia mitybą, keičia, jisai, lyga grįžta atgal ir yra reversija. Galima gydyti žmogų be vaistų. Galima gydyti žmogų tik su sąmonė. Jam tik taip pateikus, paaiškinus, priežas ir visa kita. Tai yra svarbu. Bet trečia tema. Sąmoningos lyderystės svarba mūsų gyvenime. Vydūnas to knygelį labai gražiai duoda receptą. Kaip reikia tapti lyderiu? Žmogiškumas numanomas iš žmogaus sąmoningumo. Kelk savo sąmonės lygį, tapsi žmoniškas ir gali būti lyderis. Labai paprasta. Siekiant būti saulėtų žmogumi ir kitiems tapti sektinų pavyzdžių, vienam žmogui būtina. Vydūnas taip sako. Pirmiausia, tai nelabai tikė, kas parašyta, nelabai tikė, kad ten žiniasklaida. Viską turi perprasti savo protu. Visų savo išmanimą. Antra, venk melo, nes melas pražudys ir tave, ir kitus. Būk ryštingas, ugdyk valią. Reikia nuolatos pasišvesti tam, kas aukšta, tauru, kilnu, teisinga, skaidru, gražu ir malonu. Stiprink savo kūną. Bet pats svarbiausias dalykas – nepamiršk tikrąją galią. Nepamiršk Dievą, nepamiršk dvasą, nepamiršk kūrėją. Ir žino, kad Dievas ir kūrėjas yra svarbiausia, bet ne žmogus. Ir Vydūnas baigė ten knygutę savo žodžiais, ieškokime savo vado, jis yra mūsų viduje. Kada mes tą suprasime, mes galėsime būti vadais. Ir aš čia pabandžiau palyginti du vadus, dvi ideologijas, kurios dabar yra labai madingos. Tai visiems žinomas Klausas Švabas su savo, kaip sakant, nunulinimu ir perkrovimu. Iš esmės ir Vydūnas, jie turėjo tą patį tikslą. Jie turėjo parodyti kelią, kur žmonės, kaip žmonės turi eiti. Tai Vydūnas šneka apie tai, kad dialektika, viskas vystosi, viskas auga nuolatos, dėsningai, nepertrunkamai, yra progresuojama. Švabas sako, viską nunulino, viską sugriauna ir statysim iš naujo. Vydūnas sako, žmogus turi būti sąmoningas, turi suprasti. Sako, nereikia nesąmoningumo. Reikia paklusnumo, bet nesąmoningumo. Asmenybė. Čia Vydūnas saulėtas žmogus, tai yra asmenybė, kuris sąmonės pagrindu remia. Čia sako, nuasmeninimas žmogaus nereikia. Humanizmas ir komunizmas. Komunizmas mes suprantam kaip proletariato sukurtą komunizmą, bet dabar matom kūrimą komunizmą iš viršaus, bankyrų ir finansininkų komunizmą, kurį deklaruoja Švabas. Tautų sandrauga, pasaulinė vyriausybė. Vydūnas kalba apie tautų sandraugą kaip apie pievą, kur yra įvairios gėlytės, jos visos reikalingos. Arba organizme, visi organai reikalingi, inkstai, kepenys, širdis ir panašiai, visos ląstelės skirtingos. Ir kada viskas susijungia į visumą, gaunasi žmogus. O jeigu šneka apie tai, kad visos ląstelės turi būti vienodos, tai yra vėžys. Vėžys šitaip vystosi. Visos ląstelės pasidaro vienodos, viskas, arba pieva, jeigu mes padarysim iš vienoje pusėje pievo, kitoje rapsų lauką modifikuotų, mes matysim, kad yra miršta ta pieva. Šneka apie natūralią laisvę, kad gamtoje yra laisvė.
O čia šneka apie technologinę vergovę. Sveikata iš vienos pusės, natūralus imunitetas, ką Dainius visą laiką propaguoja. O iš kitos pusės COVID-as, vėžys ir visos begalės kitokių lėtinių lygų. Gyvybė, mirtis, šviesa ir tamsa. Čia galima būtų kalbėti ir labai daug apie šitą. Vat tos knygos yra palygintos. Ten yra būtent tie patys tikslai iškilti, bet sprendimo būdai yra visai kiti. Ir baigdamas noriu pasakyti tris žodžius, su kuriais baigė Vydūnas savo tą knygelę, kaip tapti šviesiu žmogumi. Nenuleiskite sielos sparnų. Mums dabar kaip tik pats svarbiausias momentas, kad mūsų nori tos sielos sparnus suspausti, nulenkti ir ta tamsa, kuri dabar tik prasideda. Dainius sakė, kad per trečią pasaulinį karą mirė mažiau žmonių negu dabar nuo COVID-o. Tada mirė 5 milijonų, dabar iš 5 milijonų žmonių jau yra mirusi nuo COVID-o. Bet skirtumas tas, kad trečias karas jau pasibaigė, pirmas pasaulinis karas pasibaigė, o trečias tik prasideda. Ir patys didžiausios problemos dar jos visos ateityje. Taip pat sielos sparnai, tai yra tai, kas mus gali išgelbėti ir išvesti. Ačiū Jums visiems už dėmesį. Pasiklausykime ištraukos iš tos pačios knygos, Vydūnas apie tikėjimą. Ir dabar paskaitysiu vieną iš Vydūno kalbų, pasakytų 31 metais ant Rambyno kalno per Joninės šventę apie ugnį. Lietuvių tautos žmonės, Rambyno žmonės, aš noriu Jums priminti svarbius dalykus apie šią ugnį. Seniau ji čia buvo kūrenama mūsų protėvių. Tai buvo simbolis susipratimo, galios, tvirtumo ir taip toliau. Žmonės tada čia rinkdavosi iš visų kraštų. Seniai ta ugnis užgeso, bet kaip bitės spiečiasi aplink savo avilį, taip mūsų visus čia suveda ta vieta, kur mūsų protėvių buvo kūrevina amžina ugnis. Nenoriu sakyti, kad būtina sukurti vėl amžiną ugnį. Ši amžina ugnis turi liepsnuoti kiekvieno žmogaus širdyje ir sieloje. Apie šią liepsną reikia turėti tinkamą supratimą. Ši liepsna gali gesti, o gali ir liepsnuoti. Jeigu žmogus piktą daro, tai ši liepsna ir niaukiasi, bet ji stiprėja, kai mes stengiamės apgalvotai veikti savo tautos ir daugybės žmonių gerui. Vis dėlto ne bet kokiais būdais šią ugnį galima kurti ar sužadinti. Yra žmonių, kurie sako, jog kiekvienam apsišviesti norinčiam žmogui tinka ir kitų tautų priemonės, bet taip nėra, tik gimtoji kalba. Gimtoji kultūra gali mus kelti ir ugdyti. Svarbiausias kiekvienos tautos reikalas yra naudotis savo kultūra. Po to ji gali naudotis ir priimti ir kitų tautų kultūrą. Tik taip ši ugnis ir gali stiprėti. Jeigu žmonės savo protų neprotauja, tai jų sieluose ima viršų kitų protavimas. Tada jie vykdo kitų norus, vergauja kitiems. O žmogus turi būti savo žmogus. Tai yra šventa liepsna, kuri ateina iš pasaulio kūrėjų. O tie žmonės, kurie rūpinasi savo vidinę šviesą, visai kitai pasireiškia. Čia regimas didingumas, patvarumas, meilumas, žmoniškumas. Šią šviesą jie neša į pasaulį. Jeigu to siektų visos tautos, tai būtų pasiekta žmonijos laimė. Todėl kurkime šią liepsną. Ji yra dalis didžiosios amžinosios ugnies.
Dėkojam šauniam duetui, gerbiamam Sauliui ir Laimonui. Dabar kviečiu pasisakyti Kovo 11-osios nepriklausomybės akto signatarą Rolandą Paulauską. Mano pranešimą pavadinau tarp saulėto žmogaus ir tarp žmogaus svajoklio. Maždaug 100 metų nuo Vydūno darbų rašytų. Ir žiūrėkit, ką jis rašė prieš 100 metų. Tai irgi Vydūnas. Lietuviai dažnai telkėsi į būrius, partijas ir žiūri vienas į kitą kaip į didžiausią priešą. 25 metai. Na čia aš iškart pridėčiau ne tik lietuviai, apskritai. Ir ar Brazilas, ar nežinau kur nors Zimbabvėje taip pat telkėsi į partijas, būrius ir vienas į kitą žiūri priešiškai. Antra citata. Girdėti, kad ir Lietuvoje siūlomi ir imami kyšiai. Nenorėčiau tuo tikėti. Dalykas man būtų per skaudus. 21 metai. Na, šitos citatos turbūt jums ir kaip ir man kelia šypsena. Ir kaip sakė filosofas, čia Vydūnas, atrodo gana naivus. Bet paskui aš pacituosiu ir kitų jo citatų, kur įrodo visai kitoje šviesoje žmogų. Bet štai per 100 metų taip niekas ir nepasikeitė, nei Lietuvoje, nei pasaulyje. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, visas žemės rutulys amžinai nori šviesos, daugiau šviesos, net nelabai suprantant kitą kartą, kas ką turi omeny apie tai kalbėdami. Ir nepanašu, kad ir tų saulėtų žmonių atsirado daugiau per 100 metų. Ir vėl klausimas, ką mes turim omeny, sakydami saulėtas žmogus. Skaitant Vydūną, taip akivaizdžiai viskas irgi nesimato. Sakykime, būti aiškia žmogiškumo apraiška. Bet kai mes pradėsim aiškintis, kas tai yra žmogiškumas, įstriksim. Įstriksim iš karto. Dėl to aš siūlau taip. Saulėtas žmogus tai yra kiekvieno jausenos reikalas. Ir man atrodo, kad mes visi sutikę tą saulėtą žmogų gyvenime, atpažįstame jį. Atpažįstame, o kai bandysim įžodinti, pasiklysim savokus. Bet kuriuo atveju, tam saulėtam žmogui turbūt tiks tokios savybės, tas pats žmoniškumas, nuoširdumas ir gerumas. Bet dabar žiūrėkit, ar toks saulėtas žmogus visada priima teisingus sprendimus? Saulėtas žmogus, o sprendimai ar visada teisingi? Na, jeigu tai yra veiksmas nedidelio žmonių rato erdvėje, to žmoniškumo jame esančio užteks. Ir gėrio galbūt užteks, ir nuoširdumo užteks. Bet jeigu sprendimą reikia priimti visuomeninėme lygyje arba valstybinėme lygyje, dėja, bet vien nuoširdumo nebeužtenka. Nebeužtenka. Čia pacituosiu Vydūno, jau ponas Kirkutis jau šitą citatą buvo užtikęs, aš ją irgi esu pasižymėjęs. Žiūrėkit. Jis sako, noras įsigyti visko, kas suteikia patogumą, verčia suktai apsireikšti ir greitai nuvokiama, kad tam pasiekti geriausia priemonė yra melas. Čia Vydūno citata, iš kurios aš darau išvadą, kad jis nebuvo jau toks naivus. Kaip gali atrodyti, jeigu tik vieną pusę matysi jo kūrybos. Štai šita citata rodo, kad jis suprato gyvenimo ir kitas pusės. Bet aš jau pasakysiu labai, turbūt jums nuskambėsinčią egzotišką mintį. Jeigu žmogus daro blogą arba meluoja ir supranta tai, tai čia dar yra labai gerai. Jūs man pasakyt, ką jis tai šneka.
Atsakau, kodėl aš taip teigiu. Todėl, kad jeigu žmogus supranta, kad meluoja ir daro blogą, vadinasi, jį dar galima gražinti į tą saulėtą kelią. Galų gale net įbaugint, papirkt, galų gale saulėtą žmogus jį gali paveikti savo nuoširdumu. Ar ne? O dabar žiūrėkit, kaip dažniau, ir žinokit, šitai atsitinka gyvenime retai. Mes žiūrim šiandieną į sprendėjus, kurie mūsų gyvenimą lemia. Ir Lietuvoje, ir pasaulyje. Ir dažnai mes manom, kad jie yra blogi ir velnio apsėsti. Aš teikčiau, kad tik vienas kitas jų tarp yra va, toks, kuris daro blogus darbus, meluoja ir supranta tai. Dauguma yra žymiai keblesniai padėti. Supratat, kaip yra? Dažnai stovi du saulėti žmonės vienas prieš kitą, abu du saulėti, nuoširdus, geri, žmoniški. Ir visiškai kitaip supranta, ką reikia daryti jau kitų žingsnių. Ir tu jiem nieko negali įrodyti, nes jie tuo tiki. Toks yra jų pasaulio vaizdas. Štai kad ir tas pats COVID reikalas. Šiandieną visuomenė yra supriešinta ne tik Lietuvos, pasaulio mastu. Ir jūs matot, kad ir vienoj pusėje, ir kitoj pusėje ne visi ten stovi velnio nešti ir pamesti, o dažnai stovi tikrai saulėti žmonės, vienas prieš kitą. Tiesiog jų pasaulio vaizdas, informacija yra skirtinga. Skirtinga. Tas pats yra geopolitiniai reiškiniai. Šiandieną mes gyvenam, kaip jau čia buvo minėta, vykstant trečiam pasauliniui karui, kol kas ne karštom priemonėm. Bet viskas eina į tai, kad tos priemonės bus karštos. Ir šiandieną jūs galite sutikti lygiai taip pat du saulėtus žmonės, kurie visiškai skirtingai supranta, kas čia ką puola ir nuo ko reikia gintis. Ir jie būtų yra geri. Abūdų geri. Ir atkreipkite dėmesį, kai mes šnekam apie saulėtą žmogų ir Vydūnas kaip jį šneka, yra vartojama daug tokių gražių sąvokų ir žodžių, bet labai retai skamba supratingas, protingas, išmintingas. Atkreipkite dėmesį, kad ir Vydūnas savo pamoksluose nesiūlo jaunam žmogui tapti protingu. Jis vartoja visiškai kitas sąvokas, visiškai kitas sąvokas. Taigi štai, ką sako psichologai, nu ir mūsų sveika nuovoka. Kaip formuojasi pasaulio vaizdas kiekvieno iš mūsų galvose? Pirmiausia, priklauso nuo aplinkos, aišku, kurioje tu gyveni. Pažįstami, draugai, tėvai, aplinka. Milžinišką vaidmenį vaidina žiniasklaidos priemonės. Milžinišką, dažnai lemianti. O žiniasklaidos priemonės taip pat sudarytos iš tų pačių žmonių su skirtingais pasaulio vaizdais. Plus, grįžtant į Vydūno tą citatą, kad norint pasiekti greitai malonumų, žymiai lengvesnis kelias yra per melą. Žiniasklaidos atstovus labai lengva yra į šitą pusę pastumti. Ir jie paskui formuoja tų milijonų pasaulio vaizdą. Na ir vis tik lemiantis faktorius yra, aš tą vadinu žmogaus smegenų keliamoji galia. Konkretaus žmogaus. Ne apskritai, bet konkretaus žmogaus. Tarp kitko Vydūnas labai gražiai. Tokį gražų sakinį sako, paprastai žmogaus vidus yra vienas mirgėjimas. Na taip, ir va tą mirgėjimą, kad kaip nors struktūrizuot, ir atsiranda tie faktoriai, aplinka, žiniasklaida ir tavo paties prigimtinės savybės. O dabar, ką sako psichologai, psichiatrai, smegenų specialistai, kaip tie mūsų smegenys yra sudaryti. Čia aš remiuosi jau mokslininkų atradimais, to pačio savėlėvo, kurį minėjo ponas Kirkutis.
Mes gimstam su tam tikra smegenų struktūra, kuri per visą gyvenimą nebekinta jau dėja. Ką tu gavai gimdamas, tą ir nešiesi. Visa bėda yra tame, kad tas smegenų struktūros pas kiekvieną čia sėdinčių yra ant tiek skirtingos. Jeigu į tą pasižiūrėt kompiuterį, kad, sakykime, dalis, kurie atsakinga yra už muzikos apdorojimą, pas pono Šiaučiulį, kurį aš sveikinu su gražiu jubilėjimu, jinai bus žymiai didesnė negu pas mane. Žymiai didesnė bus. Taip, nors aš irgi muzikantas. Ir kaip aš besistengčiau pavyt pono Šiaučiulį, man nieko neišėjęs. Tai tik 10 gramų. Suprantat, ir žiūrėkit, ką sako tie patys psichologai, esu užtikęs tokį žmonių klasifikavimą pagal sugebėjimą suvokti pasaulį. Tai yra romantinio intelekto žmonės, arba kitaip galim pasakyti, naivus. Toliau yra gudrus žmonės, paskui protingi ir aukščiausia kategorija išmintingi žmonės. Tai ir visas baisumas tame, kad proporcijos yra nevienodos. Tų romantinių intelektų žmonių yra dauguma. Gudrieji taip pat pasinaudoja jų šitom romantiniam svajom, o jie neatskiria svajos nuo svajoklės ir pasidaro savo naudą. Protingi žmonės šimtmečiais, o gal ir tūkstantmečiais bando išgelbėti tuos romantinio intelekto žmonės, kad jie gudrieji jų galutinai neapipešiotų. Bet proporcijos yra nelygios ir jie neatsveria tų visų svajoklių. Ir tada dauguma žmonių nesugebėdami atskirti, kas yra svajonė, o kas yra tik svajoklė, kuri veda į aklavietę. Jie ir nueina į tą aklavietę. Ir užtat mes šimtmečiais ir vaikštum taip. Dabar, kuo skiriasi protingas žmogus nuo išmintingo, pagal psichologų standartus, taip pasakykime. Išmintingas žmogus sugeba atskirti tai, ką galima šitam pasaulyje pakeisti, nuo to, ko negalima. Nes jeigu tu, aš jau praeitoj konferencijoje kalbėjau, jeigu bandysi pakeisti tas, kas nepakeičiama, pralošiu visada pralošiu. Ir štai žiūrėkit, iš viso to, kokia išvada išeina. Va dabar mes stovim žaliosios religijos užgimimo aušroje. Ir vėl, tai taip gražiai atrodo, kad didelė dalis jaunų žmonių užsikrės šitą idėją gelbėti pasaulį. Priešais juos jau dabar stovi tokie patys šviesūs ir gražūs žmonės, kurie pasinaudojo Vydūno patarimu. Nepulk į kiekvieną mokslą nepatikrinęs jo. Nepulk vykdyt, nepačiupinėjęs, ar tai yra tiesa. Tai yra Vydūno citata. Kas vėlgi rodo, kad netoks jis jau naivus buvo. Bet jums klausimas. Visame pasaulyje dabar ta garsi Švedijos paauglė, dabar jau mergina jauna, Greta. Nu, turbūt sutiksit. Viena dalis jau pasaulio, joje mato būtent tą saulėtą žmogų, nebejotinai mato. Kita dalis joje mato tamsą. Tams. Bet iš kur yra visa mūsų gyvensenos problemų esmė? Čia aš norėčiau itin pabrėžti, kad, sakykime, saulėtų žmogumi gali būti ir tas romantinio intelekto žmogus, ir tas gudrus, visi gali. Nes jie šitą savybę savyje gali puoselėti. Žmogiškumą, nuoširdumą, pagalbą,
kam, tam, kuriam reikia tos pokyčius. Tu tą gali padaryti, bet tu negali pakeisti savo smegenų struktūros. Niekai nepakeisi. Tas jau yra duota. Tas yra duota. Ir dabar mes eikim prie vaikų, prie jaunimo. Na, teiginys banalus, bet vaikai ir jaunimas yra mūsų tautos tąsa amžinybė. Ir niekaip kitai. Tiesiog nėra kitų variantų. Kad ta tąsa turėtų eigą, mes turim savo vaikus atitinkamai ruošti gyvenimui. Taip, ir dabar žiūrėkit, kas vyksta tiek Lietuvoje, tiek apskritai vakarų civilizacijoje. Vaikai iš esmės yra ruošiami pramogai, pareigų nėra, pratest tautos gyvastį amžinybę apskritai, tokios kalbos nėra, ir ne tik Lietuvoje, bet yra dar blogiau. Yra iškelta kiekvieno vaiko aš virš tos visuomenės, kurioje jis auga mes. Ir jis auga apsuptas tokio išskirtinio dėmesio, manydamas, kad jis yra unikalus. O dabar žiūrėkit, ką sako Vydūnas apie šitą situaciją. Mūsų žodis naujas yra atverstas jaunas. Jaunieji žmonės turėtų būti ir nauji, o jie dažnai yra labai seni. Paprastai jaunieji žmonės nieko naujo neįneša į gyvenimą. Vydūnas? Vydūnas. Ir toliau Vydūnas. Supraskime gerai, nemanykit, kad kiekvienas jaunas žmogus turi būtinai į gyvenimą nešti, kas yra originalu. Kas originalumo ieško, jo niekuomet neras. Ką aš šito noriu pasakyti, pasiremdamas Vydūnu? Kad norint, kad vaikas turėtų gerą laiką gyvenime savo, kad tauta galėtų džiaugti savo vaikais. Na, mano supratimu, mes turim juos kreipti tokiais dviem aspektais. Pirmiausia, stengtis jiems rodyti gyvenimą realų. Realų. Svajonės tos, kurios yra realios. Aš suprantu, kad ne visada lengva atskirti, kur yra svajonė reali, kur ne. Bet kuriuo atveju reikia siekti vaikui parodyti pasaulį su visais už ir su visais prieš. Kad jis matytų tą, va kaip jūs sakėt, yin ir yang. Nes dažnai pasirenka tik tais vieną kažkurią iš šitų sudedamųjų gyvenimą. Ir antras, itin svarbus mano supratimo dalykas, tai yra, va kaip tik ir aiškint vaikui. Ir čia sėdintys pedagogai ir maestro Šiaučiulis turbūt man pritars, kad pas jūs ateina mokiniai, kurių yra, sakykime, norinčių tapti tokių kaip jūs, ir jų yra daug norinčių, bet galinčių yra gerokai mažiau. Ir kiekvienas iš mokytų ir dėstytojų tą mato kiekvieną dieną. Užtenka vienos dviejų pamokų ir jau aišku, kas ką gali, kas ko negali. Ir suprantat, jeigu mes savo vaikus kreipiam į tą sritį, kuris nebus Šiaučiulio, tai jis tampa našta ir pedagogui, ir sau, ir aplinkai. Dėl to itin svarbu, kad kiekvienas užimtų tą vietą gyvenime, kurią jis yra tinkamas pagal tą smegenų struktūrą. Aš suprantu, kad tai ne taip lengva yra atskirat ir suprast. Na, bet tai kito kelio tiesiog nėra. O dabar žiūrėkit. Mūsų švietimo laukia naujas išmislas. Vadinasi, inkliuzyvus mokymas. Jisai sako ką? Kad vienoje klasėje mokysis visi
ir chuliganai, ir neįgalus, ir normalus, ir itin gabus vaikai. Ir štai vėlgi tie saulėti žmonės, bet su menku supratimu, susikūrė savo svajonę, kad galima šitaip sukurti kažką naujo ir tokio vienas kitą papildančio, ar ne? Bet ir logika, ir gyvenimo patirtis sako, kad tai yra svajoklė. Nuo to bus blogiau visiems, nes tada normalus vaikas, jisai laukia, kol mokytojas užsiminėja su to chuliganu, ir laikas eina jo. Tai tas normalus vaikas vidutinių gabumų net negaus to, ką galėtų gauti. Aš jau nekalbu, kad negaus to, ką gali gauti aukštesnis sugebėjimų žmogus. Ir čia itin norėčiau pabrėžti. Ir Vydūnas tą patį sako. Žiūrėkit. Mąstymai, kam žmogus geriausiai tiktų gyvenime, nedažnai ar ir visai nekeliami. Tai čia tas, apie ką aš kalbėjau. O dabar žiūrėkit, ką jis dar siūlo. Visi darbai, ar darbininko, ar rašytojo, paprasti ir sudėtingi, yra tinkami, jei neša į gyvenimą, skaistų į žmogiškumą. Suprantat, va čia ir grįžtam prie to saulėto žmogaus. Jeigu jis yra savo vietoje, dirbantis kuklų darbą, bet jis nenori to, kuo būt negali, tai ir jam lengva, ir mum lengva. Ir viskas stotų į savo vietas. Bet mūsų švietimo sistema šiandien, čia ir vakarų civilizacijos bėda. Jinai šiandieną ką sako? Kad žmogus yra laisvas ne tik ten nuo tautos, nuo valstybės, nuo rasės, jis yra laisvas nuo lyties. Tai tuo labiau jis yra laisvas nuo jo galimybių apibrėžimo kažkokio. Dabar yra siūloma patikėti, kad kiekvienas gali tapti bet kuo. Nu vėl grįžtu prie jubiliato. Nu netapsiu aš niekada juo. Nors galiu sėsti čia. Irgi kažką jums parodyti, suprantat. Ir aš jums pasakysiu savo asmeninį patirtį. Vat Saulius Šiaučiulis atsimena Kęstutį Lūšą. Taip. Sutikit, kad mūsų kartoje tai buvo figūra, taip. Tai kai man buvo 20 su trupučiu metų, aš jaučiau, kad tas Kęstutis Lūšas Kaune už mane geriau grojo, aš irgi ten. Ir kažkokiu tai būdu, man jaunam žmogui, vidui užteko kažkokio tai, nežinau, samoningumo galbūt to vidūniško, pasakyti savo, kad tu neturi tiek sugebėjimų. Neik tuo keliu, nes tu pražūsi. Pražūsi. Ir tarp kitko, kaip aš išlaisvėjau po to, iki to, kaip ir dabar, sakykime, aš, nu, kaip man, piktis ima, kad aš nesugebu taip, ar ne? Bet kai tu įvertini savo galimybės ir jo, tu išlaisvėjai, tu gali žavėtis tada jais. Tai ir laisvė atsiranda, ir ta šviesumo žmoguje atsiranda. Dabar žiūrėkit, visą tą, ką aš išsakiau, aišku, yra utopija. Nei tai bus, nei ką, bet nu ir aš turiu teisę į utopiją, ar ne? Ir dėl to pabaigai, yra tik vienas būdas, tai yra mūsų kalboje tie du vienos šaknies žodžiai, būsti ir pabūsti. Ir viską, kas mums belieka, sukantis šitam amžinam mūsų norui, kad būtų geriau negu yra, bet reikia suprasti, kad yra tas in ir jan, ir tie, kurie gali, turi būdėti. Tai vat ir būdėkime.
kam kitą kartą mane kvies? Baigit, nu super. Ne, o tai aš ne veltui sakiau.